mūsų paprasčiausiai tokia vizija, sakau, kad auginti jaunus žaidėjus, atrasti talentą. Siekam nacionalinę lygą, nebijom imti jaunų, talentingų žaidėjų. Treneris Sireika labai moka gerai su jais dirbti. Jau dabar mes kviečiam į treniruotės 14-16 metų vaikinukus. Rodom tos dalykus, kad jūs nebijokit vyrų krepšinio. Kodėl sakau, gali Dončičius atsirasti ten Rimadido Realai? Kodėl negali Šiauliuose atsirasti? Skaitai 14 metų žaisti už vyrų komandą. Čia mano svajonė, čia man džiaugsmas, tai trenerio darbas. Nesusipirk žaidėjus ir strateguot kojo ant kojos. Pinigų turim, leidžiam, nusipirkom po brangių žaidėjus ir žaidžiam. Čia ne toks trenerio darbas. Čia stratego darbas. Vyrai pažįstami jau beveik 40-mečius, o jų tarpusavio santykiams jau tiktų tėvo ir sūnaus statusas. Jis praktiškai mano mokytas yra, kuris užaugino mane nuo pirmos klasės ir mes einam to gyvenimo keliu su trumpais tokiais įsiskyrimais, kai aš buvau legionierius ir Antanas buvo legionierius, tai einam ištisai savo, jau beveik vos ne 40 metų. Kad tie santykiai kaip mokytojo ir mokytojo turbūt vos neperė į tėvo ir sūnaus, sakykim, santykius, kai mes bet kada galim vienas kitam paskambinti, bet tada pasikalbėti ir krepšinio temą, ir šiaip gyvenimo problemom. Ta chemija, kaip sakyt, mus veda toliau krepšinį ir gyvenimo keliu. Į pensijos pusę Šiaulių miesto garbės pilietis dar nesidairo ir džiaugiasi kiekvieną dieną galėdamas perteikti savo didžiulę patirtį kitiems. Kol leis sveikata, kol bus idėjų, kol bus noro, kol teiks džiaugsmą. Nežinau dabar, tai džiaugiuosi net, kad ir ne visada pasiseka, džiaugiuosi, kad kitiems žmonėms akis prašviesėjo, kad jie daugiau mato, kad jie plačiau mato, kad geriau supranta, matau jų tas akis, tokį nuotaiką. Mane tada šilta. O rezultatų reikia kantrybės, reikia išlaukti. Dėl to nebijau, tai aš galvoju irgi ne apie pensijinį amžių, aš galvoju, kuo daugiau suteikti džiaugsmo kitiems žmonėms.